Labą dieną, žiūrovai. Sveiki atvykę į Pjūklo 22 epizodą. Štai turime revolverį ir jau daug perėm žaidimą, tačiau dar nepabaiga. Dar toli gražu iki jos. O čia kažką reikės padaryti per laiką. Reikės kažkokius du jungti tam, kad išjungtumėm bombą. Kaip čia? Tai reikia fiuzo greičiame ieškoti. Kurgi? Ačiū. Nėra oro. Nėra. Kas ten? Eik, tu šik mane padusi. Eik, ką mums čia reikia? Tikrai čia laikas yra. Daug laiko, labai. Gerai, koks čia ginklas? Šūdas kažkas. Padome dar vieną štai, kai met gal. Eik, tu šitai išgyvendau į tą kambarį nebeis. O, dar vienas kažkai, kiek ten jų reikia. Kažkas manęs jau laukia. Pasišvieskim. Tu sugadinai mano gyventi. O, kas dručkas. Ir ką mums reikia daryti dabar? A. Ateik čia gaidį. Wow. Gražiai čia nužudėm. Sakai, čia gali būti pasto. Eik tu, šiek. Tu, kaip galiu aš to... Jau buvo toksai vienas įk, bet tai... Kiek štai ilgai užtruko? Nežinau, kaip man dabar turės pavykti. Bet... Bet labūt, kažkaip mes galim padaryti, tai gerai. Ačiū, užtenka, taip. Čia bus daug vargo. Taip. Šitaip. Čia. Ką dabar daryti? Ai, yra dar vis. Gerai, prietas iki man labai gerai sėkėsi. Bent kažkiek laiko. Galbūt ir šiam gerai sėksis. Šitai. Vis tiek du liko. Ką man čia dabar su jais daryti? Vis tiek du liko. Tai čia. Ne. Ai, va. Va. Eik, tu šiai kažkaip nesigauna čia. Gali būti, kad tai laikas pasibojus. Tai kas negerai čia? Ah.
Vis tiek dar jau tiek daug liuko. Eik tu šiek, nežinau ką čia daryti. Batai, viskas, net nesugalvoju. Kodėl kažką mes šitą nepanaudojom? Ir vis tiek, o... Yes! Pavyko, pavyko, nežinau kiek laiko liko. Kažkas užrakino šitas pusės. Kiek? Eik, tu šit, arba minutė, arba mus batai. Kur aš čia atėjau? Greičiau, greičiau, greičiau. Ai, dar tiek laiko. Vis tiek mes negalim išėjti. Ką darydavo? Fiuzas. Tiksliai, jums reikėjo jo. Na. Eik tu. Kas čia buvo? Eik tu šit. Kodėl aš kažin tiek skubėjau? Dabar turėsim žaisti per naują. Labai jums pasisekė, tiesiog šaunu. Iš karto nuėjom tą nušaunu. Tai čia vėdį, kuris jau. O, ar truputį ne per arti? Daug čia man reiks. O, kai šia kalba? Daug šitą trumpam. Nenorim naudoti savo reponiją. O, kaip turi. Pražink, Ravolė. Ei, šiaip. O? O, spėjom, spėjom, spėjom. Spėjom, laisvai. Gerai, kažkur atėjome, kas turėtų būti. Ir jis vadinamas geru keliu. Eik tu šit, kur mes čia atėjom? Ai, čia grintas aplinko apie, kad nereiktų su jo kovoti. Visiškai nereikalingas kelias. Taip dabar vėl tas, ko aš nekenčiu. Atrodo gerai viskas. Gerai, dar daug čia liuko. Štai mažiau jau. Kodėl čia neveikia? Keista. Ne, šitas turėtų būtinai būti taip. Blogai tada kažkas kitas nesigauna. Ne, ne taip. Tiksliai, štai dar vienas. Reikia išnaudoti visus kelius. Įmanom. Kaip reikia šito sujungti? Ai, taip nebent.
Eik, tu bet tas nesi vēl. Nesam. Kodēl mēs šitā nevaldojam? Dar daug, čia liko daug. Ne, taip gali nebent ir šitą prijūti. Tu čia. Ir vis tiek liko šitas ir šitas. Kaip dabar? Vienintelė galimybė jį pasiekti yra su šituo. Ne. Įmanom yra pasiekti su šituo. Kaip jį reikia pasiekti su šituo, aš net nežinau. Nebent šitą taip. Šitą. O gerai. Kaip čia dabar daryti? Labu taip. Taip. Ne. Ne. Man kad reikia šitaip. Kažkoks nesąmonės čia gaunas. O, kažkas gaunas. Gaunas tais taip arba taip. Eik, tu šitą atsibuodu man jau, kai aš per nesąmonės. Ką čia daryt? Va, pagaliau. O kodėl mes taip padarėm? Nagi vienas, beliko vienas. Ne, dar du. Gali patikėti, dar du liko. Ką dabar daryti? Va dabar liko vienas. Nežinau, ką dabar daryti. Ne, šitas būtinai turi būti taip. Kažkas čia nesąmonės, gaunas. Tad tie du negauna. Arba šitas jo. Nesau. Viskas baigės laiks, atsibodo. Tai jo, tas jo pirštų koks pimpalas atrodo. Apačioj pats pažiūrėkit. Ir žiūrėj, atrodo. Nesau. Ir paskutinį kartą mėginu. Taip, atsibodo. Nieko čia nėra. Štai tam. Neturiu laiko. Gerai, dabar greit darom, pradedam. Tu sujungiam, kuo daugiau galim. Dagauti.
Lygiai toks pat. Eik tu šiek. Tokio šalyje toks pat. Šiek nesamu. Galbūt dabar kažkaip kitaip sudėsim. Ne, šitą reikia būtinai čia. Nes jau daugiau niekas nepasiekia. O, kažkaip čia gavos. Bet tada tie nesigavo. Ai, bet... Šitas čia. Šitas čia. Kaip aš prieš tai taip nepagalvojau? Nežinau, kodėl aš taip nepagalvojau. O aš tai daug prijungimų sakiau. Ai, mums reikia šitaip. O tave taip. Va, štai gal. Tai čia. Ne, čia vis gerai buvo. Atrodo viskas gerai. Tikime, kad taip ir bus. Dabar tai prasidėjai nesam. Nebent. Ir vėl tas pats šūdas su tuo vienu. Galim taip tos arba tos. Tada lieka šitas, kurio nėra kur prijungti. Šokie nesą. Jau kodėl mes šitą nepanaudojom? Tu iš čia. Va, gavosi. Man labai gerai ten gavosi, tikrai. Sas, jeigu dabar mirsiu, tai jau nebežaisiu, atsibuodu. Ir užkinės. Taip, kad malkumas turi. Viskas susirinkimas, kad gali praversti. Čia irgi kažkas buvo mafiozas, turime su jau daug. Štai, čia nieko. Fiozą. Ai, mes jį jungiam, bet svarbiausia yra įkišti. Tiek užrakinti. Oi, greičiau. Greičiau reikia šitą sutvarkyti, nes trūksta oro. O, reikia čia išjunkintą. Ar ką čia reikia padaryti? Labai negerai, kai nėra oro. Ir čia labai mažas. O kiek gyvybių turiu, kiek gyvybių. Pasisekė. Žinau, kad man pasisekė, žinau. Paukit. Eik tu, šikt! Nesvarbu! Eik tu! Šitai nesvarbu. Ir vėl grinai toks pat. Ko dar jie prisigalvos? Nesugebėsiu galvoti tokių. Eik tu, šikt! Nesame, netgi tiek laiko nėra.
Netgi nepamenu, kaip aš ten padarau. Tokia nesamika. Yra kito būdų nerimt, bet nereikia, kad šitas pasiektų šitą. Net nepamenu, kaip šitą ten padarau. Nu, galbūt. Ne, čia kitaip nieko nesigaus. Nu, jau taip nieko čia gerai. Arba. Va, gavom, gavom. Nu, šiaip tai mes čia nieko gerai negavom. Čia iš visai išprotėt gerai. Gerai, turim dar vieną, kurio nepanaudojom. Taip, apsidžiaugia, kad mes ten tą sugalvojom, ką daryt. Pasirodo, reikia dar kartą. Dar baigėsi laikas. Manau, daugiau pjūklo nebežaisti gyvenimą. Viskas, atsibuodama tas pjūklas šūdinas. Čia bus paskutinis epizodas. Nes daugiau nebeiškentės. Geriau jis pažaisti ką nors kitą. Nes pjūklas tai taip atsibuodo. Ir jis šiaip tai net nebaisus. O kas nori sužinoti, kas toliau įvyks, parsisiuskit patys. Ir kankinkitės. Gerai, ačiū, kad žiūrėjote. Iki pasimatymo, kad tame žaidime. Su pjūklo.